Investuojant į rinkos nuvertintas kompanijas galima turėti kur kas didesnį ir stabilesnį investicijų vertės augimą. Tai šiame video būtent tokias kompanijas ir pažiūrėsime, value kompanijas. Kiek plačiau papasakosiu, kas yra ir kaip identifikuoti value kompanijas, kaip labai lengvai galima rasti labiausiai vertinamas value kompanijas, bei kaip į jas investuoti. Taip pat parodysiu 2 value kompanijų paketus, ETF-us ir pasidalinsiu savo mintimis, kada verta investuoti į pavienės value kompanijas. Jeigu turėsi klausimų, rašyk juos komentaruose, žiūrėk video iki galo ir tam, kad turėtum daug daugiau motyvacijos puselti like mygtuką, dalinuosi nuorodą, su kuria galėsi detaliai matyti ir sekti mano daugiau nei 28% metinių palūkanų išmokantį investicijų portfelį. Ačiū tau. Taigi, kas yra vertės bendrovės? Paprastai žodžiais tariant, vertės bendrovės yra kompanijos, kurios akcijų rinkoje atrodo neįvertintos. Tai reiškia, kad jų akcijų kainos yra žemesnės negu jų fundamentiniai rodikliai. Tokie kaip uždarbis, dividendai ar pardavimai. Arba tariant atvirkščiai, geros ir pelningos kompanijos, kurių kaina yra neišpūsta. Investuotojai mėgsta vertės bendrovės, nes jos suteikia galimybę įsigyti akcijų pigiai ir gauti reikšmingą grąžą augant rinkai. Iliustratyviai nupasakant, tai galima įsivaizduoti, kad perkam vertingą paveikslą per vadinamą garažo išpardavimą. Čia kur ją filmuose dažnai rodo, kaip žmonės iš savo kiemų sustato savo sendaikčius ir juos pardavinėja. Tai taip ir čia nuperkam pigiai ir realiai parduodam brangiau, nes tai yra daiktas, kuris vertingesnis, nes šiaip gan daug istorijų, kaip per tokius išpardavimus žmonės labai pigiai nusiperka vertingų daiktų. Ne visos kompanijos yra value kompanijos, bet visos kompanijos gali tapti value kompanijos. Kompanijos gali būti ir pervertintos. Kam dažnai kompanijos tampa value kompanijomis netikėtai, pavyzdžiui, dėl laikinų problemų ar rinkos korekcijų, kai pakrenta išpūstos vertės kompanijos akcijų kaina, netgi žemiau negu turėtų būti reali akcijų kaina, žemesnės ribos, žemesnės kainos. Tuomet toks pats scenarius gali įvykti, jeigu kompanija turėjo prastą finansinį ketvirtį ir investuotojai nusivylė ir pardavė turimas kompanijos akcijos, po ko gali pakristi akcijų kaina ir panašiai. Pavyzdžiui, kompanija patyrė teisminį ginčą ar buvo paveikti platesnių ekonominių veiksnių, tokių kaip recesija. Trumpai tariant, value kompanija tampa value kompanija, kai jos akcijų kaina pakrenta žemiau realios akcijų kainos. Ir tai gali būti labai geras dalykas investuotojams. Po to parodysiu value kompanijų pavyzdžių. Nepaisant laikinų neramumų ar laikinai suprastėjusių kompanijos rodiklių, kompanijos fundamentiniai rodikliai gali išlikti stiprus. Jų produktai vis dar parduodami, prekės ženklas išlieka stiprus ir ateities perspektyva yra teigiami. Tai kai kompanija išlieka paklausi ir perspektyvi, jos fundamentiniai duomenys geri, bet akcijų kaina yra žema, kompanija skaitoma vertinga value kompanija. Dabar pagrindinis klausimas, ar vertės bendrovės geriau tinka ilgalaikiams investicijoms ar spekulacijai. Paprastai vertės investavimas į value kompanijas yra labiau susijęs su ilgalaikėmis investavimo strategijomis. Paprastai tariant, randam stiprių finansiškai kompanijų, kurios turi vietos augti savo rinkoje ir perkame jų akcijų, pakol jų kaina yra nedidelė, o rinkai pripažinus tokios kompanijos vertę ir pradėjus augti kompanijos akcijų kainai, parduodame akcijas kur kas brangiau. Dabar parodysiu, kaip gan lengvai galima rasti value kompanijų investavimui ir kaip į jas suinvestuoti. Pradedame nuo fondo ETF-ų, kurie investuotojų pinigus investuoja iš karto į šimtus value kompanijų ir tada kaip rasti pavienių kompanijų. Pavyzdžiui, naudosiu 2 value fondus. Pirmas yra iShares Edge MSCI World Value Factor fondas, investuoja į 399 geriausiai vertinamas value kompanijas per visą pasaulį, valdo 3 milijardus 554 milijonus eurų investuotojų pinigų. Fondas reinvestuoja gaunamus dividendus ir taiko 0,25% metinį turto valdymo mokestį, kas reiškia už suinvestuotą 1000 eurų per metus nuskaičiuos 2,50 eurų mokesčiais. Daugiausia kompanijų yra JAV, Japonijoje ir Jungtinėje karalystėje. Tuomet antras fondas daro tą patį, tik fokusuojasi grinai į JAV rinkos kompanijas. Tai yra iShares Edge MSCI US Value Factor, investuoja į 150 kompanijų, valdo 1 milijardą 779 milijonus eurų investuotojų turto, reinvestuoja gaunamus dividendus ir taiko kiek mažesnį turto valdymo mokestį nei ankstesnis fondas, tai 0,2% turto valdymo mokestis, vien tai, kad nereikia konvertuoti investuotojų pinigų į daug skirtingų valiutų, o tik į dolerius, vien tai sumažina investicijų valdymo
kaštus ir darbą žmonėms. Fondas daugiausiai investuoja į kompanijas veikiančias technologijų, finansų ir sveikatos priežiūros sektoriuose. Dabar kaip atrodo pats investavimas? Investavimui bus reikalinga online brokerio paskyra. Aš jau keli metai investuoju per Finom24 brokerį, kuris taiko vienus mažiausių mokesčių už vertybinių popierių įsigijimą. Nusipirkti akciją ar fondo vienetą kainuoja tik 2 eurus ir 2 centus. Pačio holdingo, kuriam priklauso brokeris akcijas, taipogi galima įsigyti Nasdaq vertybinių popierių biržą. Jeigu dar tik planuojate pradėti investuoti arba jeigu jau investuojate, bet dar neturite Finom24 paskyros, iki spalio 31 dienos susikūrus paskyrą ir pradėjus investuoti galima gauti iki 20 vertingų akcijų dovanų, priklausomai nuo investuojamos arba taupomos pinigų sumos. Vardinę nuorodą susikurti paskyrai ir detalę step-by-step instrukciją, kaip užsiregistruoti, rasite video prašyme ir video kortelėje ir promo kodai gauti akcijoms dovanų bus taipogi video prašyme. JAV value kompanijų fondo trumpinys yra QDVI.EU, viso pasaulio geriausių value kompanijų fondo trumpinys yra IS3S.EU. Tai prisijungus prie savo online brokerio paskyros, paieškos lange suvedu norimą pirkti fondo pavadinimą arba trumpinį, nurodau fondo vienetų skaičių, kiek noriu įsigyti. Pirkti galima tik sveikais vienetais, spaudžiu pateikti pirkimo užsakymą ir spaudžiu patvirtinti. Tai čia buvo instrukcija, kaip investuoti iškart į daugybę value kompanijų, o dabar kaip labai lengvai rasti geriausiai vertinamas kompanijas ir investuoti specifiškai į jas. Aš naudoju JustETF puslapį tikrinti fondams, tai ką galima padaryti, tai puslapio paieškoje suvedus tą patį jau anksčiau minėto fondo iShares MSCI World Value Factor fondo pavadinimą, tai suvedame jį ir keliaujame kiek žemiau prie jo struktūros ir aprašyme matome top kompanijas, į kurias investuoja šis fondas ir matome top 10 kompanijų sąrašą. Cisco Systems, IBM, Qualcomm, AT&T, Verizon Communication, Intel, Pfizer, Toyota, British American Tobacco ir Novartis. Tai fondo ir indekso sudarytojai šiuo metu šias kompanijas vertina kaip geriausias value kompanijos. Tai jeigu nenoriu investuoti iš karto 399 kompanijų akcijų paketą, pažiūriu, kurias kompanijas dabar geriausiai vertina fondas ir taip kaip brokerio paieškoje rašiau fondo pavadinimą trumpinį, tai taip pat rašau kompanijos, kurių akcijas noriu pirkti pavadinimus, nurodau, kiek noriu pirkti kompanijos akcijų, pateikiu pirkimo užsakymą ir patvirtinu užsakymą. Tai taip lengvai galima rasti pavienės geriausiai vertinamas value kompanijas investavimui. Yra ir kitų būdų rasti value kompanijų, bet tam jau reikės arba atitinkamų įgūdžių, arba mokamų subscriptionų. Aš tokį vieną naudoju ir esu apie vieną populiariausių pasaulio analizių platformų padaręs atskirą video, nuoroda bus čia kortelė. Tai jeigu reikėtų rinktis man asmeniškai, aš imčiausi investuoti iškart į daugybę skirtingų akcijų paketą, o jeigu būčiau priverstas rinktis pavienės kompanijų akcijas, žiūrėčiau, kurias kompanijos renkasi ir kurių akcijas perka milijardus eurų valdantis profesionalūs investicijų valdytojai. Mano kiek daugiau nei 28% metinių palūkanų pasyviomis pajamomis kiekvieną mėnesį išmokant investicijų portfelį gali matyti su šia nuoroda. Nepamiršk spustelti like mygtuką ir subscribe mygtuką, jeigu patinka turinys apie investavimą ir investavimą idėjas. Nepamiršk gauti akcijų dovanų, po kol akcija galioja. Sėkmingo investavimo ir pasimatome kaip visad pirmadieniais, ketvirtadieniais ir kartais sekmadieniais.